Pirmą kartą Renault Scenic gamintojai pristatė dar 1996 metais. Ir su šio modeliu jie puikiai pataikė į mažųjų minivenų klasę. Atvirai pasakius, pataikė taip puikiai, kad jau po metų automobilis laimėjo metų Europos automobilio titulą. Dabar mažieji minivenai jau nebėra tokie populiarūs, visgi juos keičia SUV tipo automobiliai, bet Renault vis dar nenori nuleisti rankų. Ir 2017 metais pristatė jau ketvirtos kartos Scenic, kurį mes šiandien ir apžvelgsim. Na, mūsų šiandien išbandomas Renault Scenic yra pagamintas 2018 metais. Po kapotu slepia 1,5 litro darbinio tūrio dizeliukas su 110 arklio galių, patys silpniausia variklį, koks tik tai eina su šito modeliu. Varomi ratai priekiniai, greičių dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 vos 104 gramai vienam kilometrui, vadinasi, taršos mokesčio nebus. Nuo Euro NCAP šį automobilį įvertino 5 saugumo žvaigždutėm iš 5. Toks automobilis jau standartiniai savo komplektacijoje turi autonominį avarinį stabdymą, kuris netgi atpažįsta pėsčiuosius. Na, o variklių pasirinkimas su šio modeliu pakankamai nemažas. Skirtinga galia turinčių variklių yra netgi 10. Pats silpniausias, kaip minėjau, yra štai čia, 1,5 litro darbinio turi dizeliukas su 110 arklio galių. Pats galingiausias galėtų turėti 160 arklio galių, tačiau tokia kaimenė arklių turi tiek 1,3 benzinas, tiek 1,6 dizeliukas. Kadangi mažieji minivenai tampa vis mažiau populiarūs, gamintojai stengiasi juos padaryti kuo patrauklesniais, pradedant nuo išorės. Ir nors atvirai pasakius nesu nei Renault, nei minivenų mėgėjas, šitas automobilis man atrodo pakankamai gerai. Man labai patinka aerodinamiškas kėbulas ir labai ilgas priekinis stiklas, o priekį dar turim ir gražius žibintus su LED juosta, kuri eina aplink juos. Žiūrint iš šono, galite pastebėti, kad automobilis nėra toks jau ir ilgas. Jo ilgis 4 m 41 cm. Aukštis nuo žemės 17 cm ir jeigu lygintume jį su SUV tipo automobiliais, tai yra pakankamai nedaug, bet jeigu lygintume su hatchbackais ar sedanais, jau neblogai. O viena įdomiausių detalių čia tai ratlankiai. Jie yra 20 colių ir tokius automobilis gauna jau standartiniai komplektacijai. Keista, nes dažniausiai tokie dydžio ratai būna tik su premium automobiliais. Na, o gale, milžiniškas Renault ženklas, milžiniškas modelio pavadinimas, parkavimo jutikliai, kurie beje yra ir priekyje, ir aišku kablys, kuris suteikia automobiliui dar daugiau praktiškumo. O ko man labai patinka galiniai žibintai, kad juos įjungus, jie nešviečia pilnai, o šviečia tik tai daili, siaura LED juosta štai čia. Tiesa, toks automobilis dar turi ir vieną šiek tiek apkūnesnį brolį, kuris vadinasi Grand Scenic. Iš esmės, tai yra toks pat automobilis, tik 23 cm ilgesnis, bagažinės talpa 150 litrų didesnė ir žinoma, tas brolis gali būti 7-vietis. Gerai, pažiūrėkim į interjerą. Žinot, jeigu automobilio išorė man patiko, tai panašu, kad ties interjerų gamintojai labai stipriai nepadirbėjo, nes jis, na, bent jau man tikrai atrodo badokas. Ir čia, aišku, turim Intense komplektaciją, kuri yra šiek tiek aukštesnė nei kad standartinė, tai bent jau vien dėl to turim šiek tiek baltos spalvos apsiuvų štai čia, ant panelės turim dar keletą šviesesnių tokių apdailų, bet iš esmės tai vaizdas gan skurdokas. Bet pažiūrėkim į kokybę. Na, detalė pakankamai minkšta, bet jau juda. Čia pakankamai minkšta, aišku, čia jau yra kiečiau, o surinkimas? Na gerai, surinkimas tikrai neblogas. Na, pačios sėdynės irgi pakankamai paprastos, jos gan minkštos, nėra per minkštos, nėra per kietos, truputėlį prilaiko iš šonų. Valdomas mechaniškai, nešildomas, nevedinamas, bet manau, kad čia gali atsisėsti tiek labai mažas žmogus, štai taip pasikėlęs kaip aš, tiek labai didelis. Nes sėdynę galima pakankamai neblogai nusileisti ir atsistumti tolyn. Tai vietos prasme čia viskas tikrai ok. Iš tai tokius automobilius eina dviejų tipų multimedijos, priklausomai aišku nuo pačio pirmojo pirkėjo pasirinkimo. Šį kartą turim 7 colių strižainės multimediją, mažesnė, kita galėtų būti bene dvigubai didesnė.
Veikimo greitis vidutinis, vizualizacijos neblogos, visos reikalingos funkcijos yra, telefoną prisijungti galima, čia labai daug nesiplėsiu ir nesikabinėsiu, viskas lyg ir tvarkoje, bet mažesnė multimedija prieš didžiąją laimi dviem dalykais. Tai visų pirma, klimato kontrolės valdymas šia yra fiziniais mygtukais, iki to dar daeisim, bet didžioji multimedijų visas valdymas būtų perkeltas į ekraną. Antras dalykas, mažoji multimedija turi garso ratuką. Didžioji multimedija jau turi tik tai garso tapšnoklį šone, kuris yra visiškai nepatogus. Bet aišku, čia jau yra keleivio problema, nes aš garsą didinsiu štai čia ant multifunkcinio vairo. Kaip visada, prie multimedijos dar pažiūrėkim ir į vaizdą per galinio vaizdo kamerą. Tai šį kartą vėlgi mažas ekranas, mažas vaizdas, labai neriškus, nelabai platus, bent jau sukiojant vairą sukiojasi ir juostelės, kurios mums rodo, į kurią pusę suksim. Bet turiu įtarimą, kad naktį apskritai ta kamera gali jums nieko nepadėti ir teks vadovautis tik tai parkavimo jutikliais. Na, kad jau trumpai paminėjau klimato kontrolę, tai truputėlį prasiplėsiu. Klimato kontrolės valdymas įprastoj vietoj po multimediją, valdomas irgi įprastai, ratukais ir keletų mygtukų. Ir viskas čia yra labai paprasta, paspaudus kažkokią tai funkciją, užsidega lemputė, kad jūs žinotumėt, kad tą funkciją paspaudėt, o temperatūra visada matysis tiek vienam, tiek kitam ekrano kampe, nes čia turim dviejų zonų klimato kontrolę. Na, štai šitame sportinėme automobilyje dar turim ir vieną mygtuką, kuris mums leidžia pakeisti važiavimo režimą. Tai yra mes turim Comfort, Sport, Neutral, Eco ir Personal. Visi kaip ir aiškus, išskyrus truputėlį papasakosiu apie Personal. Personal nustatymą jums leidžia nusistatyti kiekvieną dalį atskirai. Pavyzdžiui, galima nusistatyti Comfort važiuoklę, bet Sport dėžę. Jeigu, pavyzdžiui, važiuojat užmiesti, norit važiuoti komfortiškai, bet norit, kad pavaros persijungtų šiek tiek vėliau, nes, pavyzdžiui, intensyvus eismas ir jums reikia dažnai lenkti. Pakankamai patogu. Vairuotojo rodmenys skaitmeniniai ir labai neįprasti. Sakydamas neįprasti, nenori pasakyti, kad negražus, viskas su jais tvarkoja, gal tik tai reikia prie jų truputėlį įprasti. Kairėje ir dešinėje turim temperatūrą ir kuro likutį, čia viskas įprastai. Viduryje turim borto kompiuterį, kuris mums rodo visą važiavimo informaciją. Lanku išdėliotos apsaugas ir skaitmeninį greitį viduryje. Na, turbūt įpratimo reikalas, lyg ir viskas tvarkoja, plus turim keturias skirtingas vizualizacijas. Na, nelabai skirtingas, bet keletas detalių tikrai pasikeis. Na, o pats vairas apsiūtas soda, malonus lietimui, nėra labai didelis, multifunkcinis, bet man labai labai negražus. Kaip ir visam salonui, jam iš tikrųjų trūksta modernumo. O viena turbūt negražiausia detalių yra štai čia, kur reguliuojasi būtent muzika, bet turiu pripažinti, kad vairuojant ir štai taip laikant rankas, ją valdyti pakankamai patogu. Na, o dabar dėtuvės. Duryse turim po sąžiningo dydžio dėtuvę, manau, pusantro litro buteliuko kažkaip tai sugrūstumėt. Kairiai pusėje turim miniatiūrinę dėtuvėlę, kur telpa keturi mano pirštai ir viskas, tai čia įsidėtumėt kokį galbūt raktą. Toliau, turim pakankamai nemažą dėtuvę štai čia. Turim dar vieną dėtuvę štai čia, čia yra du USB ir viena AUX jungtis. Tada visą šitą dalį galim atslinkti atgal, čia yra du podelį laikikliai, viena dėtuvėlė štai čia, kur galima pasidėti savo plaktuką stiklui. Štai čia turime 12 voltų jungti, šitą galim grąžinti atgal. Turim vieną labai fainą dėtuvėlę štai čia, lygiai tokią pačią turiu ir aš po savo kojom, lygiai tokias pačios dvi yra ir gale. Toliau turim dėtuvę štai čia. Ir maždaug ties ta vieta užsibaigė mūsų dėtuvės. Kalbant apie vietą gale, tai galvai fontanai, bet keliam tikrai ne fontanai. Mano keliai jau remiasi į sėdynę ir jeigu norėčiau sėdėti suglaudęs kojas patogiai, tai turėčiau laužyti vairuotojo nugarą. Tai labai blogai. Sėdynės slankiosi pirmin ir atgal, bet tai yra tolimiausia sėdynės pozicija. Jeigu prislinkčiau arčiau, tai vaizdas atrodytų štai toks. Tai sėdynių slankėjimas gali būti naudingas, nebent norit įsidėti didesnį krovinį. Toliau, kaip minėjau, turim dar padėtuvėlę štai čia ir po mano kojom, kišenėlę įsidėti kažkiem tai daiktam, dar turim stalčiuką, kurį galima atsilenkti, pasistatyti savo planšetinį kompiuterį ir kažką žiūrėti, jeigu kelias krato, dar galima ir prisisekti tą planšetinį kompiuterį arba užknisti priekyje sėdinti keleivį. Taip, langas atsidaro beveik pat apačios, turim užuolaidėlę nuo saulės. Gaila, kad neturim porankio, be neprasčiausias elementas čia yra tai, kad sėdynės atsilenkia tik tai 60-40. Tai kartais tai gali būti nepatogu, jeigu turėtume papildomą sėdynę, galėtume ją išnaudoti kaip porankį.
Plius nėra jokio transmisijos tunelio. Štai čia turim didelę, labai didelę dėtuvę, dvi USB jungtis, vieną AUX jungtį ir netgi 12 voltų jungtį. Tai iš tikrųjų apart sėdynių ir vietos kojoms situacija gan nebloga. Bagažinės talpa 572 litrai ir čia automobilis tikrai nelaimė šito konkurso, nes vien Torano bagažinės talpa jau didesnė negu 800 litrų. Viena fainiausių detalių tai, kad bagažinės dangtis visada telpa po dugnu, galima įsidėti, nuveš krovinį ir užsidėti atgal. Taip pat dugną, aišku, galima ir išsigilinti. Tačiau kol dugnas štai toks, čia yra visiškai lygu, tai kažkokį krovinį ištraukti bus lengva. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui. 2 kabliukus pirkinių krepšeliam, bet jie galėtų būti šiek tiek toliau, nes dabar turbūt, kad krepšelis daužysis į bagažinę. Turim automatinį sėdynių atlenkimą, kuomet galima atlenkti po vieną sėdynę arba abi iš karto. Tačiau, kaip mano kolega sakė, geriau nieko nelaikykit ant sėdynių, nes turbūt sutraiškis. Bet tokiu atveju dugnas tampa visiškai lygus ir čia nusnausi turbūt galima būtų net dviese. Nu, paklausiu super dėdžių apie dažniausias šiam automobiliui pasitaikančios problemas, jie pasakė štai ką. Dažnai pasitaiko elektronikos gedimų, nepatikima automatinė greičių dėžė, nepatikimi 1.2 bei 1.3 TCE benzininiai varikliai. Tai išvažiavęs kelią pradėkim nuo komforto, kuris netgi turint omeny, kad automobilis su 20 colių ratlankiais iš tikrųjų yra geras. Geras tol, kol visos mūsų kelyje pasitaikančios kliūtis yra kelio nelygumai, nedidelios duobelės, šulinėliai ir panašiai. Užmestė, aišku, jausmas dar geresnis ir automobilis važiuoja dar minkščiau, bet jeigu kelyje susidurėt su mažais įsigulinčiais policininkais arba aštresniais borteliais, pavyzdžiui, važiuojant į kiemą, tada jau su šitais ratais tikrai jausiu smūgis, jeigu neprisimažinsit atitinkamai greičiu. Bet iš esmės komforto lygio aš esu patenkintas. Na, valdymo savybės jau nėra tokios geros kaip komfortas, nes automobilis iš tikrųjų pakankamai minkštas, posūkės jis gerokai suvirsta, o tai atima pasitikėjimą iš vairuotojo, plus vaire jaučiasi toks lygi ir laisvumas, kas suteikia dar mažiau pasitikėjimą. Iš kitos pusės automobilis neblogai susisuka, tai aikštelėse ir kiemuose su jo manevruoti sudėtinga tikrai nebus. Kalbant apie greičių dėžę, tai šį kartą turim 6 pavarų, automatinė greičių dėžė, būtent tokia ir yra kombinuojama su 1,5 litro darbinio turio dizeliniu varikliu. Ar ji labai gera? Nelabai. Pavaros, taip sakykime, persijungia neipatingai švelniai, lėtokai. Ar starto momentu yra atsilikimas? Taip tikrai yra. Ar mechaninė greičių dėžė geresnė? Ne geresnė, tai bet kokiu atveju siūlau rinktis automatinį. O paėmus apskritai visus paskutinės kartos Scenikus, tai jos būtų galima rasti su 6 arba 7 pavarų automatiniam, arba su 6 pavarų mechaninė greičių dėžė. Sąnaudos. Tai su štai tokiu šeimai skirtu automobiliu, būtent su 1,5 litro darbinio turio dizeliniu varikliu, turėsim apie 6 litrų 100 km sąnaudas. Jeigu automobilį pilną prisikrausim daiktų ir susikrausim visą savo šeimą, aišku, gal tos sąnaudos truputėlį ir padidės, bet jos nepadidės labai agresyviai. O turint omeny, kad pilnai pakrautas automobilis sveria daugiau negu 2 tonas, tai 6 litrai 100 km yra, na, mano galva, labai geras rezultatas. Kalbant apie matomumą, tai skūstis praktiškai negaliu. Priekinis langas labai didelis. Šitas veidrodėlis kabo aukštai, tai viską čia puikiai matau. Šoniniai veidrodžiai dideli. Priekiniai statramšiai netgi perskelti ir ten įdėtas langelis, tai čia absoliučiai vaizdas geras. Galinis stiklas didelis, atlošai nuleisti netrukdo, viskas tvarkoja. Vienintelė vieta, kur galėčiau prisikabinti, tai storoki galiniai statramšiai, nes jie sukuria tokią, sakykime, nematomumo zoną, bet tai turbūt vienintelė problema. Na, o garso izoliacija gera, kol stipriai nepakelsim greičio. Mieste tai viskas yra tvarkoje, galim tyliai susikalbėti su kitais keleiviais ir niekas netrukdo, bet pakėlus greitį iki 90 ar 100 km per valandą jau pradės girdėtis ir padangos, ir šioks toks vėjo švilpimas. Bet mano galva tai nėra kertinis momentas nepirkti štai šio automobilio. Tai ar verta pirkti paskutinės kartos Renault Scenic? Na, pasakysiu taip, automobilis iš tikrųjų nuobodokas, stipriai nuobodokas, bet ne kiekvienas vairuotojas iš savo transporto priemonės reikalauja charakterį.
Jeigu jūs vienas iš tų, pasakysiu taip. Automobilis paprastas, praktiškas, daug nereikalaujantis, o turint omeny gamybos metus ir kainą rinkoje turi labai gerą. Jeigu patiko, užsukite autoplius.lt, jeigu nepatiko, spauskite nuorodos, kurią matote ekrane ir būsit permesti į vieno iš konkurentų apžvalgą. Bičiuliai, kaip visada, ačiū visiems, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo.